Kelmiškiams. Kelmiškiams. Sveiki, Šiaulių televizijos žiūrovai, Kelmės krašto ir pasaulio kelmiškiai. Laida Kelmiškiams – tai žiupsnelis naujienų iš Kelmės krašto ir fragmentai apie tai, ką rašo laikraštis Kelmiškiams. Kol žvilgsniu neužgulė rudens pilkuma, dar miela pasidairyti, pavaikščioti po Kelmę, pagalvoti, kokie išskirtiniai jos ženklai. Kelmė tęsia akmentašio Juozo Liaudanskio tradicijas ir puošiasi akmens skulptūromis. Tačiau ar kelmiškiai ir rajono gyventojai žino, kur jos yra, kas jų autoriai, kokie skulptūrų pavadinimai? Laikraštis Kelmiškiams iki Kalėdų kviečia dalyvauti viktorinoje akmens skulptūros Kelmėje ir laimėti redakcijos įsteigtus prizus. Kokie šių skulptūrų pavadinimai, kas jų autoriai, kur jos yra? Skambinkite, rašykite Kelmiškiams. Kasdienis gyvenimas sukasi savo ritmu, ragindamas pasirūpinti kai kuriais labai svarbiais dalykais. Nors pastaroji savaitė ganėtinai šilta, tačiau laikas artina dienas, kai šios šilumos nebeužteks. Priešgaisrinės tarnybos specialistai išsirengė dirstelėti, kaip rajono žmonės pasiruošė šildymo sezonui ir įspėti dėl galimų pavojų, aptiko įvairių pavyzdžių. Kaip ir kasmet, būtent prieš šildymo sezoną, vykdome akciją Kūrenkime saugiai. Jos metu lankome rajono gyventojus, stengiamės aplankyti kuo daugiau šeimų, būtent patart, paaiškinti, kad būtų saugus kūrenimo sezonas, kad būtų kuo mažiau gaisrų, būtent dėl krosnių, dėl dūmtraukių, nes kaip byloja statistika, būtent dėl šildymo įrenginių gedimų turime nemažai gaisrų. Vaizdai gan būtų kontrastingi. Lankantis socialinės rizikos šeimose, situacija būna kiek sudėtingesnė. Tenais būtent ir dūmtraukiai netvarkingi, ir krosnis. Būna stoka priežiūros, būtent tokio ūkiškumo, šeimininkiškumo. Lankantis, kur gyvena vieniši žmonės, ar šiaip pat eiliniai gyventojai, ten situacija būna jau visai kita. Jaučiamas būtent pareigos jausmas, tvarkomas yra. Būtent yra skiriamas dėmesys saugumui, saugomas turtas yra. Ši akcija nėra baudžiamojo pobūdžio, ji nėra patariamojo pobūdžio, būtent stengiamės išaiškinti. Reikia į savo telefoną, kiekvienam asmeniškai turi įsivesti tokią kaip ir programą. Jinai yra nemokama ir tikrai įsiveskit ir šeimos nariam rekomenduokit ir jūs artimiausią dieną, jeigu rytoj ten kažkokia bus stichinė nelaimė, tai jums ir praneša apie šitą nelaimę, ar ten stiprus lietus, ar vėjai, ar dar kažkas tai tokio. Vat visa instrukcija, vat kaip įsivesti į atitinkamą telefoną. Montuojam dabar dūmų detektorius kambariuose, stengiamės patarti, jam paaiškinti, padėti, pakonsultuoti. Gaisras jau yra didžiausia bausmė. Daugiau apie tai skaitykite straipsnyje Gudelių kaimo kontrastai. Prieš savaitę laidos rengėjai klausė, ar verslus Kelmės rajonas. Šį klausimą tradiciškai kartojame rudenį, apžvelgiant, ar rajone įkurta naujų įmonių, kokie jų žingsniai, o lapkričio pradžioje vykstančiame verslo dienų renginyje pasidžiaugdami jų sėkme. Laikraščio Kelmiškiams puslapiuose skaitykite apie mūsų rajono verslo žingsnius, pavyzdžius ir patyrimą. Kai žmogus, turėdamas lopinėlį žemės, moka jį prakalbinti taip, kad šis atsiliepia jam savo gėrybėmis ir teikia išgyvenimo galimybių, ar tai vadinsime verslo pradžiamoksliu, ar tiesiog žmogaus darbštumu. Apie darbščių žmonių pavyzdį skaitykite spalio 22-osios Kelmiškiams. Būna susitikimų, po kurių galvoji, kaip netobulai ir neteisingai kažkas mūsų gyvenime vyksta. Kelmiškiams korespondentė aplankius Pašiaušę, vietiniai gyventojai neslėpė skaudulių, kurie juos neramina ir žeidžia. Daug negerovių ir blogybių matome kasdieninėme mūsų gyvenime. Iš dalies tik dėl to ir mūsų anūkai pasirinko gyvenimą toli nuo Pašiaušės ir Lietuvos. Tačiau, kas likome gyventi namuose, nenorime taikstytis su negerovėmis, sakė jie. Apie tai rašo Kelmiškiams spalio 22-ąją. Spalio 18-oji neeilinė diena Šaukėnuose, sutelkusi neeilinių svečių ir reginio. Čia buvo minimas iškilaus žmogaus Vlado Putvio Putvinskio 140-ųjų gimimo metinių jubiliejus.
Iškilmingai per Šaukėnų miestelį žygiavo 100 šaulių, primindami, jog Vladas Putvis Putvinskis, gyvenęs netolimame Šilopavižupio dvare, yra Lietuvos šaulių sąjungos įkūrėjas, didis lietuvis, savo gyvenimą paaukojęs vardan teisingos Lietuvos ateities. Susirinkusiosius sveikino krašto apsaugos ministras Juozas Olekas. Vladas Putvis Putvinskis yra tas žmogus, kuriuo mes tikrai didžiuojamės ne tik čia, Kelmės Šaukėnų krašte, bet didžiuojasi visa Lietuva. Žmogus, kuris įkvėpė dvasią, sukūrė Šaulių sąjungą. Man atrodo, Šaulių sąjunga yra pati geriausia organizacija, kuri gali patriotiškai, pilietiškai subrandinti jaunąją kartą. Seimo nariai Alma Monkauskaitė ir Rimantas Dumčius, Lietuvos Šaulių sąjungos vado pavaduotojas, atsargos pulkininkas leitenantas Gintautas Zaura, rajono meras Vaclovas Andrulis, kiti svečiai. Šventės šeimininkas Šaukėnų vidurinės mokyklos direktorius Algimantas Armalis neslėpė pasididžiavimo, jog jų mokykla vienintelė Lietuvoje nešioja iškilaus kraštiečio Vlado Putvio Putvinskio vardą ir kad joje veikia stipri jaunųjų šaulių kuopa, sekanti Šaulių sąjungos įkūrėjo priesakais. Mokykla, ugdydama patriotinius jausmus ir pagarbą savo kraštiečiui, nebe pirmą kartą organizuoja moksleivių rašinių konkursą skirtą Vlado Putvio Putvinskio asmenybei. Jubiliejinėme renginyje moksleiviai skaitė ištraukas iš savo rašinių, kuriuos apibendrino Kelmės krašto muziejaus direktorė Danutė Žalpienė. Šiaulių Aušros muziejaus darbuotoja Silva Lengvinaitė perskaitė mokslinį pranešimą apie Vlado Putvio Putvinskio gyvenimą ir veiklą. Moksleivius apdovanojo Lietuvos Šaulių sąjunga, mokykla, Seimo nariai, rajono laikraščiai. Visus svečius šaulišką košę vaišino Šiaulių generolo Povilo Plechavičiaus 6-osios rinktinės šauliai. Plačiau apie tai skaitykite Kelmiškiams spalio 22. Kai pilkėja lietuviškas peizažas, mes pavydžiai galvojame apie šalis, kurios ne tik turi daugiau gamtos gyrybių, bet ištisus metus šalčio nesukaustytą jūrą, klimatą, kai nereikia taip įtemptai galvoti apie šildymo sezoną, o ir vasara lietuviškų supratimų ten tęsiasi labai ilgai. Jau 15 metų Ispanijoje, Agilo mieste, gyvena ir dirba buvusių Pakėviškių Birutės ir Adomo Urbelių šeima. Pirmutinis išvyko vyras, nors Ispanijoje pasitiko pažįstami lietuviai, tačiau darbo iš karto negavo. Teko darbuotis pas vieną kitą ūkininką. Gavus pastovesnio darbo išsinuomojo butą, parsivežė žmoną ir vaikus. Sūnus užaugo. Vitalijus grįžo į Lietuvą, įsikūrė Anykščių rajone. Remigijus drauge su tėvu dirba viename ispanų daržovių ūkyje. Darbu ir gyvenimo sąlygomis patenkinti. Vienas tik apgailestavimas. Jei tai galėtų perkelti į Lietuvą. Aišku, aš pasilgau Lietuvos, norėčiau grįžti, aišku. Ar norėtum grįžti ir gyventi? Jo, jeigu būtų dar darbo ar ką nors ten. Žinai, ką pragyventi, man daugiau nieko nenoriu, man svarbiausia, ką pragyventi. Nu, svajonė Lietuvą tik tai. Aš Lietuvos labai pasilgau. Lietuva laukia sugrįžtančių savo vaikų. Apie Pakėviškių šeimą Ispanijoje skaitykite Kelmiškiams spalio 22 rubrikoje Kelmės gijos. O mes rudenėjant pasidžiaukime puikios šalies Ispanijos peizažais, kuriuos jam žino kolega Rolandas. Nepamirškime užsiprenumeruoti Kelmiškiams kitiems metams, juk laikraštis Kelmiškiams yra jūsų bičiulis. Iki kito susitikimo. Kelmiškiams. Kelmiškiams. Kelmiškiams.